Realiai, jeigu išrinktum Razerius, ten aš atsakau, ten bus kažkoks kinietiškas, kažkoks bibi žinukas, tipo, garsiakalbis. Čia kažką gal iš Philips ausinių, mikrofonų. Nuostabi granata. Ar tiesiog, tai, blėti, fantastiška. Aš nieko negaliu pasakyti. Ir Molotovas, nu, ledas, ledas. Jūs taip gerai žaidimą skaitot, vaikinukai, nu, fantastiška. Tiesiog mane dėl, visiškai triušinat, aš bet net negaliu jūsų pamatyti, ant kiek išsakyti. Pibidėjau. Po tobulai mane tiesiog išspaudė iš pozicijos. Tiesiog per visas vietas, kur. Keista, kad aš net nemiriu nuo tų neidų. CT dar. CT, žiūrėkit. Po kairę čia, po kairę. Gražu, gražu, gražu. Tiek bomba, dėl. Sennheiser geriau? Jo, jo, Sennheiseriai turi variantų, bet jie brangesni. Sennheiseriai nelabai turi kažką pigiau. Sennheiserių, nu, apie 200 galėjau kažką nusipirkti tokį geriau iš HD modeliukų. Nu, yra už 100 PM euriukai, jeigu rasi iš mes dropo, tarkim, tokių cheap modelių, bet Sennheiseriai brangus dažniausiai. Kaip vertinam Razer kokybę ausinių, nešiaip įdomu, visiškas trash. Razeris dar iki šiol gerų ausinių nepadarė. Razeris ne vienų neturėjo gerų ausinių. Jie tiesiog, nu, jie užmotivuoti ir jie nesigiria, žinokit, jie nesako, mes turim geras ausinės. Jie sako, mes turim gražias, mes turim su funkcijom, mes turim jie, bandau, žais, jie niekad, jie ir patys žino, kad jie neturi gerų ausinių. Kaip negerų. Nes jie ką ten deda ir savo garsiakalbių ar ko, tai ten yra pasityčiojamas, tipo, iš Razer ausinių. Ten, realiai, jeigu išrinktum Razerius, ten aš atsakau, ten bus kažkoks kinietiškas, kažkoks bibi žinukas, tipo, garsiakalbis. Ir, jo. Net, nu pastumėt mane, nu tai valgykit flešą. It's forestas, the benžas, benžas. Bėgat. Visai tada ekspeksijai su bombasi. Už nugaros buvo vienas. Galima į saitį įsteip? Yra, galima. Kažkaip man labai čia nepatikimai atrodo. Aš sakiau, kad čia kažkaip man nepatikimai atrodo. Tarkim, paėjo kustais. Kokią SSD žaidimą pasiūlytum? Žaidimam? Nėra tokio dalyko SSD žaidimam. Tipo, nebent tu nori, aš sakau, pasiimk burstą. Paycheck burst, parašyk skaitekę, jie pigūs, greiti. Žaidimam, čia nereikia SSD, čia tiesiog tavo FPS'ai nebus įtakoti.